Tai va, iš karto pereikim prie dalykų, kas mūsų laukia, tai aš greitai perbėgsiu pro tam tikrus, nes tiesiog čia informacija, klasės, svoriai, visi kiti reikalai. Taigi, klasės tema tekia pas mus, patampa tokios pačios klasės kaip ir reise, ir naktinių lenktynių irgi klasės yra tokios pačios, ta prasme, toks pat principas, vien šeši du litrai, trys litrai ir trys su viršu. Tai strytas lygiai toks pat, pro toks pat, reisas kaip buvo, taip ir lieka, ir naktinių lenktynių, kas dar bus papildomas dalykas, tai yra overall įskaita, faktas. Nu, tu prasme, čia yra pati esmė, ne? Toliau, svoriai pas mus yra paaugę, čia irgi, aš manau, buvo labai išdiskutuota, daug nereikia pasakot, techninius atsiversit ir žinosit tiesiog, čia labai trumpai apie tai pasakau. Tai kas nuo šių metų, kad tikrai neužmirškit ir turėkit omeny, kad visi reiso dalyviai ir naktinių lenktynių dalyviai turi važiuoti su Hansu, tai turėkit tai omenyje. Pasakiau, crash box'ą čia daugiau nesu specialistas, iš karto pasakau, tai Egidijus Anavičius labiau pristatytų, kad vairuotojo pusės durelės arba jos turi būti, na, kaip moralės standartinės su tuo apsauginiu vabzdžiu, arba jeigu jis yra demontuotas, tada yra crash box'as turi būti. Ir jisai bus privalomas nuo kitų metų, tai turėkit omeny. Ką dar pakeitėm techninėse, kad rotorius, kur Tauras važiavo praeitais metais, buvo papuolęs į nedėkingą klasę R3000 plus, ar ne, su rotoriu? R3000, jo, tai mes biškutuką deforsavom koeficientą, tai tas automobilis realiai jisai yra R2000 jo pajėgumas ir taip toliau. Nu, bet čia liečia tik tai tas, kas važiuos rotoriu. Taip, toliau kitas dalykas, Menkango mono padanga, tai ją praplėtėm 1,6 litrai praeitais metais naudoja, šiais metais 3000 prisijungia. Tai tikslas, faktas, mes nu, surasti idealios padangos čia yra neįmanoma visiems, bet pagrindinis uždavinys yra, kad būtų vienoda padanga. Tai, visokius spekuliacijų išgirstu dėl padangų taip toliau, bet mūsų prioritetas, kad tai būtų vienoda padanga ir tai neveiks tuo atveju, jeigu mes nereguliuosim dydžio, tai dydžius mes irgi esam sureguliavę. Tai R3000, 235, 40, 18, man atrodo. Iš principo 235 yra plotas, ką mes reguliuojam. Tai va, ir už tai, kad prisijungiam, Nankangas mum kiekvieno etapo metu duos po du komplektus padangų per etapą pralaimėti labai paprasto konkurso būdu. Tiesiog visi, kas važiuoja šituose trijose klasėse, dalyvauja šitame konkurse ir burtų keliu ištraukiami du nugalėtojai. Simple. Ta prasme, tu gali važiuoti paskutinis, gali prieš paskutinis, gali būti pirmas, visi gali laimėti komplekto padangų Nankango, kas važiuoja tose klasėse. Tai va, faktas, kad kitam etapui, nu, ta prasme, vienas dalyvis gali per metus laimėti vieną, ta prasme, jau kitose etapose laimėtojai nedalyvauja. Tai iš principo per metus išdalinsim 8 komplektus, tai 8 vairuotojai gaus savo po komplektą padangų. Kitas dalykas, Mišelinas, mūsų vienas iš dalyvių, Arnas Isevičius, yra nepaslaptis Mišelino atstovas ir jisai labai geranoriškai mums siūlo prizus. Tai mes galvojom tokią Mišelin Cup įskaitą, kur 4 komplektai padangų metų gale bus įteikti, kas surinka daugiausia taškų savo klasėse. Dalyvauja visi, kas iš principo važiuoja su Mišelin. Jūs kai registravotės, pasižymėjate varnelę, kas važiuoja, ir dabar registracijoje yra prie jūsų vardo pavardės Mišelin ženkliukas, jeigu jūs ten pasižymėjote. Tai dalyvauja
tie, kas važiuoja su mišelinais, yra užsiregistravęs, pažymėjęs. Jeigu, sakykime, jūs nesat pažymėję, bet važiuojat su mišelinais, tai užsiregistruokit, čia nieko, nu, taip, jokių papildomų sąlygų nėra. Tai tiesiog jūsų dalyvausit to įskaitoj. Tartinius prizus aš įmečiau ten tokius gražius lakratukus mišelinas davė, tai trys greičiausi vairuotojai, aš įsivaizduoju du, dėl teisybės vardo, du pro, tai man teko ir vienas trys greičiausias gaustas lakratukus, nu čia tokie. O taškai skaičiuojam tokiu principu, kad savo klasėje jūs renkate taškus ir visiškai nesvarbu, kokio jūs klasėje važiuojate. Jeigu, sakykime, jūs važiuojat vien šeši klasėje ir visą laiką esat pirmas, tai jūs laimėsite prieš R3000 plus klasėje, kuris, sakykime, visą laiką finišuoja antras. Tai jūsų taškų kiekis yra jūsų klasės surinktų taškų kiekis. Tai va, tai žodžiu, būkit kiti savo klasėje su mišelinais ir jūs gausit prizą. Trumpai. Čia tik Time Attack'as, jo. Čia tik Time Attack'as. Taip. Kitas dalykas, kitos naujovės, kurios bus aptariamos vėliau, daugiau aš čia tik tai šiaip paminėsiu. Šiais metais pabandysime startą iš eigos, turėjom ten incidentų. Yra skeptikų, yra nuomonių, kad bus galbūt neįdomu, taip toliau, bet aš manau, pabandom, pasižiūrim, jeigu pamatom, kad tikrai visiškai neįdomu, nefaina, ir nematom dėl to problemos, mes galėsim persiorientuoti tos kažkurio etapų į stovimo startą. Nematau čia didžiulės tragedijos, tiesiog pabandom. Paskiau, ką dar padarėm, kad R3000 plus reiso klasė grupė visa jau patapo per daug didelė, netalpino jinai ten tiek dalykų, tai mes atskirsim startus. Paskiau kitą dalyką, ką mes bandysim įgyventi tokį čikėjim dalyką, čia labai grupį piršiau. Tai čia yra antra ir trečia padangos. Pirma padanga, kuri jums yra pa dešinę pusę, o antra, kur kairė, ir trečia ten, kur jau, kad neišrėzintumėt ant žalies. Toks dalykas. Tai gretinėliai mes čia šitą išdiskutavom, taip toliau, tai sprendimas yra toks, kad mes turim jį rengti tik laikinai, nes negalim naudoti visą laiką. Tai mes ketvirtadienį prieš treniruotęs jį pastatysim ir pasižiūrėsim, jisai veikia, neveikia, taip toliau. Jeigu neveikia, grįšim iš karto greitai prie standartinių padangų. Tai va. Tai jo konstrukcija labai paprasta, čia gulintis policininkai, kurios jūs važiuojat gatvėse, tokia yra kampai, tai jie bus uždėti, ant kurių jūs galėsite iš principo užlipti, ar jie bus skaudus ar ne, nežinau. Čia parašyta 10 cm aukščio, bet realiai yra ne 10, o 5 cm aukščio. Tai tokie. Tai nežinau, kaip reaguos sportinis automobilis. Paskiau, čia šalia jo padėsim tuos, kaip čia, eismo... Tai čia negulintis, tai čia eismo juosto atskirimas toks dalykas. Tai vat jeigu važiuosi tiesiai per jį, tai jau va čia tai tikrai skaudės. Bet mes dar šalia padėsim ir tokius stulpelius. Čia irgi vieno metro aukščio, bet pasirodo, kad vieno metro... Nebėra žodžių tokių, yra 75 cm aukščio. Tai mes juos apmuturiuosim ten ryškiom atspindinčiom šviesą juostelėm, kad tikrai būtų matomi. Toliau, kitos naujovas, čia yra privaloma reklamos schema, tokia, žinot, kaip sujungite taškus. Ir čia yra nauji sponsoriai, yra, tai va, ir mes čia galim pasižiūrėti. Tai mūsų naujas sponsorius yra Pols ledai. Visi nusiteikite po finišo, kai finišuojate, reiso dalyviai, kurie atvažiuoja į uždarą parką pasverti, ir toliau jūs gausit po kiekvieno reiso ledų, turėsit valgyti ir taip toliau. Ir iš principo reklamos schema per daug labai nesikeičia, tik tai kas važiuoja mišelinę, tai mišelino toks prašymas ant durelių pačioj tiesiog bus išsiklijuoti lipduką, kad ir mums patiems būtų matoma ir kreipiamas dėmesį, ar tikrai su mišelinais važiuoja tas žmogus. Toliau, pavadinimai. Čia tokia tema, kur žodžiu,
dalyviai savo komunikacijoje komunikuoja lenktynės kaip faslapas, nu, nes faslapas taip toliau, bet mes turime vardo partnerį, Autopliusą, ir oficialus lenktynių pavadinimas yra Autoplius Faslap. Faktas, per prievartą nepriversim naudoti ir taip toliau, bet, bet šiaip turėkite omeny, nu, kad pilnas pavadinimas yra Autoplius Faslap ir Autopliusas visai nieko prieš yra pasidalinti ir jūsų postais, jeigu mes minim pilną pavadinimą. Tai vieno partnerio mes netekom, tai Wolf Alyvos, tai praėjo 3 metai ir pasibaigė visi reikalai. Tai žodžiu, jeigu anksčiau buvo Wolf Racers, dabar yra tiesiog Racers. Grįžtam prie tokio. Kitas dalykas, ką mes biškutuką bandysim sureguliuoti, kad būtų tvarkos, čia yra įvažiavimo schema. Čia tokia vaivorykštinė arka, tai čia įvažiavimo arka. Bet iš principo, jūs kai atvažiuojate, čia bus sužymėta tiek kugeliais, tiek asfalto bus linijos sužymėtos. Tai trys eilės. Pirmoji eilė tai grįžtamasis transportas, kuris važiuoja, nu, išvažiuoja iš čia. Antroji eilė yra skirta iš principo tik tai žiūrovom arba gyventojom, kurie toliau nuvažiuoja, bet va, jum dalyviai tai reikės važiuoti į dešinę pusę, kur čia bus galima sustoti, mes palapinę iš kairės pusės permetom į dešinę pusę ir ta tokia juosta, kur jūs sustosit ir tvarkysite savo visus formalumus, gausit pravažiavimus ir taip toliau. Ir šita schema yra, bus naudojama šeštadienį, penktadienį bus paprastuoju būdu. Čia mūsų darbinis toks failas, jisai pagrindė skirtas mašinų parkavimui, kur yra žalia, tai yra, kur žiūrovai statys automobilius, kur raudona, tai nieks nesistatys automobilių. Tai va čia, va, kur šitoj vietoj mes bandysime sugrūsti visus jūsų tralus, priekabas, galbūt ir čia, nes reikia pasižiūrėti, kaip ten Nemuno žiedas ar padangas savo išsiverš, neišsiverš, ar mes ten tilpsim. Bet esmė tame, kad tralų va, šito žalios vėjos ir va čia va gailė mes jau nebastatysim. Nu, dabar žinai, pedokė mes iš viso priekabų nepalikinėsim. Kitas dalykas, mes pasitengsim kuo anksčiau uždalinti privalomą reklamą, kad galėtumėt ramiai susiklijuoti ir išdalinti kasmetinės lenktynės. Dalyvaus šitus, čia yra, nu, prototipinis startinis numeris šviečiantis, kad irgi jis yra, nes jam reikės pajungimo. Paskiau dalykas, kurio mes nedarėme ir kur čia kilo daug aistrų po to, kas nespėjo užsiregistruoti, tai metinė registracija, nes biškai buvom paskelbę į kitus darbus, bet kad nebūtų tokios pačios situacijos, aš manau, mes padarysim po šito pirmo etapo, likusio etapo registraciją. Tai vadinasi, jeigu jūs žinot, kad tikrai važiuojat, susimokėt nu, į priekį už 3 etapus ir jūs automatiškai juose iš anksto nu, dalyvaujat, nereikės jum dalyvauti registracijos lenktynėse, kurios dažniausiai būna prieš lietuvišką etapą. Taip, tai paskui yra tvarkarštis, jūs jį matėte. 9 ryto prasideda administracinė ir techninė komisija, tiek į termoteką, tiek į reisą. O naktinių lenktynės administracinė ir techninė prasideda 18 valandą, nes ne visi ir dažniausiai, kas važiuoja naktinės, nevažiuoja į reisą. Tai prasideda vėliau ir kadangi biškutuką techniniai reikalavimai skiriasi, tai dar tam papildoma, nes dėl papildomų žiūrėjų, dėl šitų apšvietimo numerių ir kitų dalykų, tai mums reikės dar kartą patikrinti. Naktinius mes statysim iš viso prie bitleino visus, automatiškai iš karto, kas dalyvauja naktiniuose, tai jie stovės prie bitleino. Ir čia jau, jeigu jūsų kolegos negalės stovės šalia, tai jau negalės stovės šalia, nes prioritetas bus, kad po dieninių lenktynių jau vakarom nereikėtų mums perstatyti net viso pedoko. Tai visi, kas dalyvaus naktinius, jos turės palei liniją prie atleimą. Nuo pernai metų
kaip ir Giedrius sakė, pasiteisinis yra vienas dalykas ir kad čia linijai atitinkamai kitose trasose esam priėmę taisyklę, kad trasos kirsti negalima, ta prasme, naudojamės nuo baltos linijos iki baltos, plus, jeigu yra kerbas, galima pilnai išnaudoti, ar ne? Jau važiavimas ant žalės, ar ką, traktuojamas kaip pažeidimas bus. Time attack metu visi, tie vadinami rezinimai, nukirtimai, sąlygai automatiškai iš karto rato anuliavimą. Apie faktą, kad jūs kirtot, tai yra pravažiavot už baltos linijos, priema fakto posto teisėjas, to mums užtenka, ta prasme, jeigu jisai užfiksuoja faktą, laiką, kad jūs, kaip pavyzdys, 13 posakį į dešinę kirtote time attack'as, automatiškai anuliuojasi jūsų to rato laikas. Reiso metu, pagal situaciją, bet kokią atveju jūs ir kirsti baltos linijos arba už kerbų užvažinėti negalite. Naujovė šiemet, salginai naujovė gal kas, važiuoja kas distancijas, tai yra įprasta arba Baltijos čempionate. Tai yra startas iš eigos. Kas tai yra? Tai reiškia, išvažiuojate visi nuo starto linijos į formavimo ratą, taip vadinama. Ar jis bus vienas, ar jis bus du, patikslinsim dalyvių susirinkimų metu, briefingo metu. Dažniausiai būna du ratai, vienas kaip ir apšilimo, antras formavimo ratas. Ir formavimo rato pabaigoje automobilį išsirikiuoja į dvi eilės ir tokia tvarka atvažiuoja į starto finišą. Ties 14 postų bus nubrėžta balta linija, gali būti, kad ir bus lentelis, bet priemėm, kad 14 postas, kačerginė konkrečiai dabar kalbu, yra formavimo linija, reiškia nuo tos linijos sauga padidintų tempų nusijama į pitleiną ir nuo tos linijos lyderiai automatiškai greitis apie 60, dar vėlgi patiksimis prieš važybas. Vienodų tempų važiuoja iki starto signalo. Dar vienas patikslinimas yra, nebuvo pakeitimas padarytas reiso metu. Šita starto procedūra galioja tiek naktinių lenktynių metu, tiek visų reiso metu. Tai atvažiuojat, matot degančias raudonos šviesas. Tai starto momentas yra tų šviesų užgesimo momentas. Užgeso raudonos šviesos, starto signalas, galima nebesilaikyti rikiuotės, ta prasme lenktynės prasideda. Jei dėl kažkokių priežasčių saugumo ar neteisingo rikiavimo nusprendžiam, kad turite pakartoti, ta prasme negalima duoti starto, raudonos šviesos lieka degti, jūs kartuojate viską iš naujo dar vieną ratą. Kas šitoje vietoje svarbu, kad visi tie kartojimai, ta prasme, jau distancijai suskaičiuoja. Tai reiškia, nors faktiškai startas neįvyko, bet lenktynių starto laikas įvykęs, ar ne? Atstumas turėtų išlikti toks, koks yra starto vietoj, kaip stovi, ar ne? Ta prasme, tai nereikia per metrą važiuoti, sakykim, bet nu, nėra įvardinta ar 4 metrai, ar kiek, ar ne? Pagal praktiką yra kažkur 4 metrai, ne daugiau, tarp linijos vienos, ar ne? Bet kokiu atveju važiuojat šiek tiek šachmatais, tai reiškia pirmas, antra vieta važiuoja kažkur iki vidurio lyderio durelio, ar ne? Ne lygiai ir ne priekį. Ir atitinkamai visi iš paskos lygiai taip pat. Automatiškai, kada užges raudoni šviesos signalai, automatiškai ir visi postai iš karto žalias vėliavos. Bet esmė, nu, matot, kad užgesia raudoni šviesoforo signalai, nelaukiant starto finišo linijos ir lenktynės prasideda. Ir paminėsiu, nekirtus starto finišo, net jau kačerginį, bet jūs gausit anksčiau starto. Nesumaišykit, nelaukit, kol palysit po šviesoforo. Naujovė vėlgi, kol pas jums projektorius full course yellow, yra tokia procedūra, vėlgi ilgų distancijų lenktynėse pernai tiek tūkstantį, kas važiavė jau žino, šiemet tiek ir bacia tam naudojama bus. Kas tai yra? Tai yra dar vienas, sakykime, kaip ir saugos automobilis, taip ir full course yellow yra lenktynių pristabdymas, tik sinaudojamas tam, kad nereiktų išleidinėti saugos automobilio, ar ne, kad nerinkti visų, tai reiškia, visi postai rodo štai tokias lentelės, pradedamo juoti geltonos vėliavos.
Jūsų veiksmai automatiškai jūs visi lėtinat iki greičio apie 60. Kadangi kiekvieno automobilio susekti džiupiosiais kažkokiais negalima, priimta taisyklė yra, kad jūs, tai yra vidutinis rato greitis, mes paskaičiavome, kad čia irgi ne 3 minutės 18 peros, ar ne? Tai yra sukontroliuoti jūs, tai reiškia, jūs rato full korsėlų metu negalite veikti greičiau nei 3.18. Visi prilėtinat, jokių lenkimų ir plius minus išlaiko tą patį atstumą vienas nuo kito. Kada pašalinam kažkokias tai trasai problemas, yra saugu tęsti lenktynės, tai automatiškai iš postų dingsta geltonos vėliavos išydos lentelės ir pradedamos mojuoti žalios vėliavos. Tik pradeda mojuoti žalią vėliavą, tai yra automatiškai iš karto restartas. Tai gali įvykti nebūtinai, kad jūs atvažiavot prie starto linijos, gali įvykti ir prie ežero ir taip toliau, bet automatiškai visa trasa, kaip užsidegs geltonas vėliavos su šitą lentelę, taip automatiškai užsidegs visa trasa ir žalios vėliavos. Tai ar šita procedūra aiškia? Iki posto reikia davažiuoti iki žalios, kada atsiranda ar tik pamatai ir spaudi iš karto? Ne, tik pamatot ir iš karto spaudi. Pagal galimybės, ta prasme, šiaip tokios praktikos nedarydom, kad įspėsim, kad už 10 sekundžių atšauksim, ar ne, ta prasme, komunikacija visada vykdo, nu, realiai mat, turi dalyvis eiti trasą. FC ir Palangoj, FC fazė tai nėra saugos automobilis, dabar kalbam apie trumpas jau distancijas, ar ne, tai plėnas visada atidarytas. Daugose distancijose, FC metu, irgi lygiai taip pat, viskas yra atidaryti. FCI taip pat planuojam naudoti, jeigu tai leis galimybę, time attack dalyviams, tai irgi atkreipti dėmesį, tai dažniausia būdavo, jeigu automobilis pavojingai sustojo, mes realiai stabdydom, ar ne, jūsų važiavimą, tai tam, kad nestabdyti, mes galim panaudoti šitas lenteles, nu vėlgi, kad jūsų automobilį netauštų ir taip toliau. Tai turėkit minti, kad time attack'as lygiai tos pačios sąlygos, tai reiškia, pamatėt geltonas vėliaus FCI, greitis apie 60. Saugos automobilis, tai trumpas distancijos reisas, primenu, kad vietoje FCI gali į trasą išvažiuoti saugos automobilis, tai procedūra irgi postai rodo SC lenteles ir geltonas vėliaus. Ką tai reiškia, vėlgi sumažinat greitį ir saugos automobilis pasigauna tą vadinamą lyderį už savęs ir visi vienas paskui kitą išsirikiuojat. Tai primenu tiesiog tiek ilgų distancijų metu, tiek trumpų. Tie, kas nesat dar išsirikėję paskui saugos automobilį, tai ne lenktyniniu režimu, bet padidintu tempu jūs galite prisivyti grupę ir privalot prisivyti. Bet aišku, tai turi daryti saugiai ten, kur vieta yra pavojinga, kaip pavyzdys, jau 14 poste bus kažkoks incidentas, automatiškai teisėjai su vėliavom stipriau dirbs, ar ne, tą vietą važiuojat lėčiau, bet ją pravažiavę, vėlgi jūsų pareigai yra prisivyti peletoną kuo greičiau. Tai saugos automobilio fazės metu, trumpų distancijų metu, primenu, pirmi du ratai neįsiskaičiuoja distanciją. Tai yra tam, kad nestabdyti galbūt lenktynę, ne, jeigu matysim, kad mes per du ratus dažniausiai taip ir būna pašalinti pavojų iš trasos, tai primenu, kad du ratai neįsiskaičiuos. Ilgų distancijų metu, tiek ir trumpų, paskui lyderiai, esai išvažiuoja bet kuriuo metu. Tai kaip pavyzdys, jūs nei vienas kito nelenkiat, lygiai taip pat ir esai automobilio. Paskui išsirikiuoja ir jeigu paskui saugos automobilio nėra lyderis, ant saugos automobilio bus švyturėliai, du geltoni ir per vidurį žalias. Tai jeigu už saugos automobilio ne lyderis, lieka degti geltoni švyturėlį ir papildomai užsidega žalias švyturėlis. Tai reiškia informaciją dalyvį esančiam už saugos automobilio, kad jis gali aplenkti saugą ir padidinti tempą, prisivyti iš paskos vėlgi peletoną. Ir kada jau už saugos automobilio bus lenktynių lyderis, visi ir važiuosi tik į restartą. Restarto atveju primenu, kad sauga važiuoja
iki pitleino praktiškai, 3-4 postai iki starto, dažniausiai mes nuo 10 nuo šakių plento gesinam švyturėlius, ar ne, tai nereiškia, kad jūs pradedat lenktynės, nes postuose liks geltonos vėliavos ir ST lentelės, tai reiškia, kad šitame rate saugos automobilis pasitrauks į pitleiną ir jūs nuo starto finišo pradėsit lenktynės. Saugos automobilio fazės metu primenu važiuojat visi trasos trajektoriją, ne, pro visus šikanus ir taip toliau. Stabdymo nebus tik tai prieš patį startą. RC automobiliai arba taip vadinami rescue automobiliai, juos mes naudojame ilgų distancijų metu, ką tai reiškia, tai ir plus naudosim time attack metu. Tai reiškia pagalbos automobilis, jam išvažiavus teisėjai jūs informuoja balta vėliava, kad priekia lėčiau judantis, lygiai tą patį balta vėliava gali būti rodama, jeigu ir sportinis automobilis, ar ne, važiuoja nebe lenktynių tempų, kažkokia turi problemą, lygiai tą patį vėliava. Svarbi vieta yra ta, kad sustojus RC ekipažui į įvykio vietą atvykus, ar ne, automatiškai visada, arba kad ir teisėjas išėsis iš posto, bet kokia atveju, jeigu žmogus yra trasoje, visada ta vieta yra dengiama dviem geltonom vėliavom, slow lentelė, o priešais dar esantis postas rodo vieną geltoną vėliavą. Tai primenu dar dėl geltonų vėliavų ir atnaujintas signalinio vėliavo čia blankas, taisyklės ar ne, FIA šiemet irgi atnaujino, tai tiesiog primenu, kad pamačius, kad ir vieną geltoną vėliavą jūs privalot sumažinti greitį, tai turi būti aiškiai matoma trasos teisėjai. Jeigu matote dvi geltonas vėliavas, tai reiškia priekyje didelis pavojus, trasa gali būti užblokuota arba žmonės trasoje, arba automobilis skersai trajektorijos ir taip toliau. Tai jūs privalote ryškiai sumažinti greitį. Vėlgi tai vertina fakto posta teisėjas. Tai tas sąvoka, kai viena geltona vėliava, kad tik lenkti negalima, jų nebeliko, reikia ir sulėtėti. Ir sulėtėti, taip. Ir ką mes nuo pernai sakėm, jūs turite išlaikyti kiek įmanoma tą patį atstumą vienas nuo kito. Tai reiškia, jeigu atstumas buvo apie 100-150 metrų, tai jūs negalite išvažiuoti iš geltonos zonos nuo žalios, taip vadinamos, jeigu atsirikinėjate 100 metrų, išvažiuoti paskui tą sekantį automobilį, ne? Tai yra pažeidimas. Ta prasme, jūs bet kokiu atveju negalite paskui važiuojantis, niekada negalite įgyti pranašumą prieš priekį esantį. Čia nekalbam apie situacijas, kad jeigu pradeda gesti priekį esantis ir taip toliau, ar ne, jeigu stabiliai važiuojantis. Kas dar svarbu kvalifikacijos metu, tiek time attack metu, taip pat yra įrašytas tai taisyklės, kad jeigu pravažiuojate geltoną vėliavą, nu, tai automatiškai reiškia, jūs negalite veikti greitojo rato, ar ne, ta prasme, tas ratas privalo būti lėtesnis. Tai irgi toks indikatorius. Jeigu atvažiuojate geltoną zoną, aišku, jeigu esat pravažiavę, tai natūralu ratas gali būti užskaitytas. Evakuacija. Jo, RC dar automobilis, primenu, aišku, jeigu turim kačerginę, tai vadinamą kalnuotą, ar ne, jeigu automobilis lygumoj, jis privalo būti neutralioj pavaroj, jeigu jau kalniuką kažkur sustoja, tai jūs įjungiat atitinkamą pavarą, rankinį užtraukiant, sakykime, bet kokiu atveju, neatsitraukiant, pasišalinat iš automobilio į saugį vietą, už atitvarų ir laukiant pagalbos automobilio. Čia kalbam apie time attack'ą ir ilgas distancijas. Ne, prie geltonų vėliavų lenkimas yra draudžiamas. Net ir ratų atsilikus. Taip, nes geltono vėliavą sąlygo, kad priekyje gali būti kliūtis ir jūs nežinot, ar jinai didelė, nedidelė, sakykime taip. Pravažiavus kliūtį ir postą su žalia vėliava, taip jūs tą lėtesnį galite lėkti. Net jeigu žinai 10 km per valandą girdžiu. Ar aš teisingai klausimą, tik supratau reisų metu, kaip sako. Taip. Jeigu tai vyksta formavimo, nu, prie startą kažkas tikrai nu, pradeda gesti, ar ne, tai taip iš paskos važiuojantis jį gali plėti. Bet čia prie startą. Ne, čia jau pačiu. Bet lenktynių metu taip, tai prie geltonos lenkimai draudžiami ir bet, kol jis nesučiuoja. Svečiuojasi jau grinai nuo posto
kuriame yra maliuojama geltona vėliava. Ne? Taip. Ne tai, kad pamatai, iš priekį dar gali pamatyti. Tai čia pavyzdys, vat, jeigu iš kairės į dešinę yra trasa, aš pat esu poste ir čia rodo geltoną, tai brėžiam statmenai liniją, vizualinę ar ne, ir vat, tai yra geltonos vėliavos zona. Iki tos linijos spėjote aplink kažką, ar ne, ta prasme tą vadinamą gendantį ar labai neadekvačiai lietai važiuojant, viskas tvarkoja. Tik primenu vėlgi, jeigu lenktyninių režimų vyksta, ar ne, atvažiuoja dviese, nu, pilnai lenktyninių greičių ir matot, nėra to gedimų, jūs privalot, jau matydami iš anksto geltoną, ar ne, įvertinti, kad reikės stabdyti pravažiavus tą vadinamą vizualinę liniją geltoną. Dėl raudonos vėliavos dar primenu, iš tikrųjų, jeigu nelenktynėse treniruočių ar kvalifikacijos metu bus raudona vėliava, tai visi pagal susitarimą važiuojam į pitleiną, ne? Jeigu tai vyktų lenktynių metu, visi važiuojam prie raudonos linijos, jeigu gali skaidrę. Raudona linija tai bus plius minus po šviesoforą, ne prieš starto finišą. Tai ką tai reiškia, visi nusimetam greitį, nesvarbu treniruoti, lenktynės ar kažkas, ir nelenkdami vienas kito, važiuojam arba į pitleiną, arba atitinkamai vorele vienas paskui kitą išsirikiuojam prie raudonos linijos. Nesvarbu, ar jūs lyderis esat, ne lyderis, automatiškai visi prie raudonos, ar ne, lenktynių metu. Ir tada laukiam teisėjų nurodymų. Taip, tai jeigu treniruotė ir kvalifikacija važiuojame pitleiną, visada dar nu, padeda teisėjai, ties pitleinais išeina, ta prasme jau parodo, gali būti, kad nu, turim problemą pitleinę, galbūt ar ne, ir mes jį uždarysim, tada jūs nukreips automatiškai ten, kur saugu. Bet standartiškai treniruotė kvalifikacija į pitleiną, lenktynių metu, prie raudonos linijos, šiuo atveju kačerginiai starto finišo linijos. FC metu pasikartosiu, jeigu matote FC lenteles, kūro zona nebūna uždaryta, prisimena taip, nes jums reikės ir degalų pasipildyti, tai FC metu kūro zona visada lieka ir pitleinas neuždarytas. Jeigu išvažiuoja saugos automobilis, tai yra naujovė, šiokia tokia, pirmus du ratus pitleinas bus uždarytas, tai reiškia tam, kad visi stabiliai, nebesinervuodami, nelakstytumėte pitleiną, du ratus pilnai apvažiuoja ir tada tik bus atidarytas pitleinas. Dabar gali būti vat, dvi situacijos, gali būti, kad jums baigėsi degalai natūraliai, baiginėjasi ar ne, tai jūs turite teisę užvažiuoti ir maksimum 10 sekundžių bus teisėjas, ta prasme, pasipildyti degalus. To pilnai užtenka, kad jūs nu, durotus ar garatą tikrai apsūktumėt. Tai reiškia pasipildyti ar 10 ar 5, tai yra, ta prasme, maksimum 10 sekundžių. Pasipildė degalus, išvažiavot ir vėl laukiat, kol pitleinas oficialiai bus atidarytas. Jeigu, primenu, kad naktinių lenktynių metu jūs privalote atlikti 2 sustojimus. Buvo ne mažiau kaip 5 minutės. Tai atskirai, tai reiškia vieną kartą užvažiuojant, bet kuriuo lenktynių metu atstovėt 5 minutės mažiausiai ir antrą kartą. Jeigu atsitinka, kad išvažiuoja SC, natūraliai, jeigu pitleinas uždarytas, jūs negalite, ta prasme, užvažiuoti ir atlikinėti. Lygiai taip pat, jeigu gaunat baudą atitinkamą, kol yra saugos automobilio fazė, ta prasme, ar FCI fazė, ta prasme, lenktynės yra pristabdytos, bauda negali būti atliekama. Baigėsi šitą fazę, tada užvažiuojate atlikti paskirtą jums baudą. Tu 5 minučių metu viską galima daryti, ta prasme, keistis ratus, vairuotojus, kur apildyti? Taip, į 5 minutės įskaičiuoja visos procedūros, remontai, degalų papildymas, mažiausia 5 minutės, jūs galite užtrukti ir ilgiau, aišku, bet daryti galite. Kūro metu, tiesa, degalų papildymo metu griežtai tik tai pildosi degalai, jokie vairuotojai nieks nesikeičiami, remontas joks neatliekamas. Toj zonoje. Jeigu reikia remontuotis, dar kažką išsistumėt automobilį iš kūro zonos, tada atitinkamai galit pasiremontuoti. Tai 5 minutės skaičiuojamos nuo tada, kai kerti šitą liniją, ar ne, įvažiuoji? Grubiai įvažiavai pro vartus,
prasidėjo atskaita, išvažiavo pro vartus, baigėsi atskaita, imam šitą momentą, ar ne? Ir tai yra 5 minutės. Už kiekvieną anksčiau išvažiautą sekundę, bauda yra lygi, kiek anksčiau išvažiavo, dauginam iš 2, kaip bus 10 sekundžių anksčiau išvažiavo, dauginam iš 2, tai bus 20 sekundžių bauda prie jūsų rezultato galutinio. Dar gal trumpai apie bendrą tvarką apitlėjinę, ar ne? Yra jis koks yra, sakytum, ar ne, šiai dienai. Primenu, yra 2 juostas, greitoji, lietoji. Greitoji yra arčiau trasos, lietoji arčiau padoką, kaip galima sakyti. Tai automobiliai remontuojami remonto juostoje ir jie gali būti pradėti remontuoti tik tada, kai automobilis pilnai sustoja. Sustoja, tada mechanikai prieina prie automobilio ir jie aptarnauja. Iš anksto nieko nepasideda, ta prasme, neišbėga, ne formulė vienas, ta prasme, ne. Laukiat, kol sustos automobilis, tada prie jo prieinat ir taip pat lygiai pasišalinat, kai automobilis išvažiuoja. Negali būti nei vienas žmogus, nuo metu, kad nukreipėtų, kai važiuoja? Vienas žmogus gali išėjti parodyti, ta prasme, padėti vairuotojui, kur jo sustojimo nežda, bet tik vienas. Jo, kas dar tokias pastabos iš lenktynių, kurie važiavo naktį endurance'ą, jie įvardino tokius niuansus, pavyzdžiui, lenktynininkas, kai yra naktis, kai yra sutemę, tu realiai labai sunku žiūrėti, kur yra tavo mechanikas ir kur realiai yra tavo vieta. Ir būna dažnai, kad net ir aukštam lygyje pravažiuoja pitus, nes nepastebi. Nes visi margi arba nemargi, arba kaip tik neišsiskyra, žinai. Tai turėkite jo omeny, įsivertinkit, kaip identifikuos vairuotojas jūsų stovėjimo vietą, kaip žmogeliuką, kuris pasitinka. Lygiai tas pats galioja ir atvirkštiniu būdu, kad mechanikas, kuris pasitinka savo sportininką, jam žibina iš priekio faros, jisai nelabai supranta, ar čia jo sportininkas, ar čia ne jo sportininkas. Tai reikia sugalvoti sprendimą kažkaip, ten dedasi kažkokias papildomas lemputes ant stogo, kaip mechanikas irgi identifikuoja, kad čia jau tikrai jo vairuotojas atvažiuoja. Tai turėkite tai omeny, kad, naktį kažkut tokia viskas bus kitaip. Tai pastaba labai gera, tiesiog noriu rekomenduoti dabar, sąžininkai nepamenu, ar esame pareigoję, kad būtų komandos vadovas ar ne, tokios lenktynėse dažniausia būna, bet rekomendacija jums, kad tikrai turėtumėt kažkokią atstovą, kuris visada privalo būti jūsų garažo, pitlane, sakykime, to zoną. Tai yra kam? Todėl, kad jeigu kažkas tai yra, kad mes galėtume betarpiškai su juo komunikuoti, jisai galėtų jau pranešti, ir kad paskui nebūtų staigmenos, ar gavot baudą, ar ten pas jūs nešvečia, kaip pavyzdys, galinis žibintas, nematot, kad reikia sustoti, ar ne, galų gale diskvalifikacija vyksta. Tai tikrai turėkit komandos atstovą arba vadovą, per kurį mes komunikuosime ir šitų problemų tikrai nebus. Laukti tas 5 minutės ir panašiai, ta prasme, tikrai jūs negalite privažiavę prie pitlėjimą išvažiavimą, ne? Kad, mato dar į minutę lyko, ten privažiavote, atsistuoti ir, sakyti, užkimšote išvažiavimą. Ta viską turite apsiskaičiuoti jau kada pajudėti, tai iš jūsų remonto zonos. Esmė, gal Nemuno žiedui yra paprasčiau, realiai balta linija sutampa labai praktiškai su kraštu trasos, ar ne? Tai jau važiavimas ant žolės, ir taip toliau, tai yra jau trasos rėdės. Pusė padangos jau važiavimas ant žolės, ar jeigu padangai nenulipo nuo asfalto, tai ne važiavimas ant žolės. Tai važiavimas žolės. Jūs negalite važiuoti tą žolę. Jūs čia pirmą posakį. Ir lentą galima pažiūrėti. Balta linija, bet ten tas išvažiavimas iš to miško asfalto. Ne važiuoti, tarkim, jūs šiukštinat trasą ir negalite to patys savo, kad yra. Ten atlaidžiau žiūrim tą prasme, nes dėl ko tai įvyksta, iš tikrųjų buvo tikrai dėl jūsų pačių, ar ne, išnešinėjo tos akmenis, kiti niuansai pradeda darytis, ar ne, ir skundžiatės, tai daugžo mašinas ir panašiai. Tai toj vietoj, konkrečiai, kur pirmas posakys, ten žiūrim tikrai atlaidžiau, galite važiuoti, bet kokie atveju ten paskui jau prasideda žalė, ar ne, tai jau toj vietoj turi. Ta automobilio, tai mes gal iš tikrųjų pasitarsime, dėl to atsarginio faktas, kad jisai bus, bet tokie dalykai, kaip ten, sakykime, atsarginis automobilis yra iš kitos klasės,
Tai manau, kad mes... Bet čia nieko blogo? Nu, jau nieko blogo, nelabai gal tenai bus, sakykime, gerai. Prieš pat varžybos tokius dalykus perdėlinimus daryti. Kitas dalykas yra dėl, aš dar norėsiu patiksinti tokį dalyką, dėl registravimo to antro automobilio. Tai tarėmės, kad registruojame visus atsarginius, visokius automobilius būtent iki 14 dienos, kada registracija baigėsi. Tai yra, nu, jūs paminėjote, tik administracinės galima tą automobilį užregistruoti. Tai aš tiesiog tokį pataisimą, kad... O yra forma kažkur tai? Formos nėra, čia jau teks daryti atskirai e-mailų, kadangi, nu, aš nemanau, kad čia daug žmonių turės tuos atsarginius automobilius. Tai vat, mes to nebuvom, sakykime, numatę. Jūs matot, čia galima greitai, pasakiau, pasižiūrėsit, kaip čia tas laidas. Bet mano patarimas, įsivaizdavimu, skočio aplinkui apvinioti, kad, sakykime, nes jeigu dvipusę juostą iš apačios, gali tas vėjas ją išplėšti ir taip toliau, arba ten drėgmė apulti. Jeigu lietus, tai gali, žinai, skočios blogai. Tu pasakai, jį turėsim gražinti per ne? Ne, jo, neturėsim gražinti. Tai jeigu tai užbarinti, tai galite varštus. Jo, ta prasme, jūs galėsit daryti su jo, ką nori. Dabar, žinai, jo. O jeigu ant šoninio lango galinio dėtum iš vidaus? Aš nežinau, ne visi turi galimybę, matai, uždėti ant galinio lango. Jo, ir kaip pasakiau, kad jo, pavardės taip toliau, o kad ta vieta maždaug pas visus būtų ta pati, kad nu, teisėjam nereikėtų ieškoti pamašiną.